fall. Fuck a little bitch, I've come to take it all. I'ma go screw the fuck you gon' call. Bossin' with the skinko in the field, no. Dabar jau atvažiavau į Klaipėdą, su Klaudija atvažiavom į Klaipėdą. A dabar su Karina važiuojam į Klaipėdą, o dabar tuoj lipsim. Labas, su dviem kamerom dabar iš karto filmuojamės. Tai va, sėkmingai išsilaipinom iš troleibuso. Pirmas dienos pasiekimas. Susitikom antrą kartą gyvenime jau omugė. Jo, jau galim bestem būti tiesiog. Jo, apie pradą. Tiesiog, einam dabar į kavinę kažkokią. Mus pasitiko Lina ir Deimantė. Tai va, tuoj pat susirasim dar visą YouTuberių krivą. In my bones, this anticipation, see him through the smoke, so hard. No, reklama. Strėlytėje, taškiukas, mažus atvaidės. Pažiūrėkit mano video ir pakomentuokit, ir jeigu nebėla, subscribe. My Instagram is lopasė. My Instagram is genfanofficial. Kašia. Rokas Agnė, matėm laikų. Tu ateis dar papildymas YouTuberių, aš nepašnepėjau. Tu ateis dar daugiau čia pas mūsų. Jėgi, jau atėjau. YouTuberė. Ir dar čia YouTuberė, nematau, ką pamoju. Va, čia pilna YouTuberių. Take a number, I was lightning before the thunder. Ieškojom mėtelčių, bet nerado tik visų šlapų labai. Tad mes sveikia šlapas. Tai va, čia pilna žvaigždžių ir aš turiu 4000 prenumeratų. Aš turiu 9000 prenumeratų, aš turiu 700 draugų. Atrodus iš visi žinėmtis. Oh yeah, on the guest list, no need to queue. Oh yeah, me and my crew, we got the juice. Oh yeah. Nors ir per lietų čia atėjo žiauri daug žmonių. Čia yra Mantė. Čia su Roku visi fotkinasi. Žiauri graži Agnė. Taip, Agnė, tu labai graži, gal žiūrėsi mano video. Ten kažkur Andrius Talžūnas. Visi atėjo dėl Vikės, dėl Andriaus, dėl kodant. Labas, Andriau. Sakė, Andrius, bėgam. Gal einam tenais. Einam ilgai atitios man vyti. Andriui nepavyko pabėgti. Gražiai pozuoja, Andriau. Oh my god, laikau vlogerius. Kieti. Aš nežinau, kad... Agata yra mūsų daiktų laikiklis, ta prasme, jinai laiko vlogerių daiktus, tai čia... Bet tu patinės Instagramą gausi palikmį dėl to, kad tu ne čia užmokėsi, žinai. Taip, aš tave pareklamos Instagram'e. Instagram'as yra banyte, su apačioje užsienė. Sakau, su man ten nusifilmuosiu, čia daug maškas mūsų nežino, ir taip sudaušim rankom ir bus jai. Ir taip ant tų žodžių ją užpuolė daug žmonių. Labas. Ok, iš tikrųjų su manim irgi nusifotkino žmonių. Papaišėlė į ant ranko, ne? Taip. Čia buvo kiek žmonių, turis, ne? O, kiek susirinko. Šiauri, faini, ir saulė pagaliau. Ir aš pasitaisė, taip, pagaliau. Jo, turis, saulė šviečia pagaliau, nors prieš tai buvo audra beveik. Ir dabar viskas yra liuks. Čia dėl mūsų saulė nušvito. Taip. Dar vienas žmogus atėjo. Sveiktame. Gali perduoti linkėjimus, kam nors? Perduoti linkėjimus visiems, kas žiūrėjo. Aš tai perduodu mamai. Visi subscribe'inkit Godą ir linkėjimus. Ir Lina būtinai subscribe'inkit. Na, žiūri, myliu visus, žiūri, ačiū visiems, kas atvarėte. Ir aš jaučiuosi labai moterime, kai... Padaryk, kad mano akis būtų labai gražiai. You really don't like me cry, give me more time. Mes abi fanės. Tiesiog. Meilė atvyro ore. Čia jo, žiauri cool. Jis turi Facebooką, tai galite draugus pakviesti. Pasakyk savo Facebooką. Man irgi galite followinti Facebooką, ta prasme, nekvieskit, bet followinti. Jo. Sveiki. Linkėjimai visiems. Linkėjimai. Prenumeruojam. Linkėjimai jums visiems.
Perduosi broliai linkėjimus? Jis neperdus broliai linkėjimus, bet aš su jas broliu esu nusifilmavus anksčiau kažkada. Atsisveikinimas, viskas baigėsi mūsų fanmytas. Kūgų barbus dabar bus. Kas bus? Kūgų barbus. O, ja. Va. O. YouTuberių pietus. Egiu. Ir prenumeruokit bodą, ir jį labai nuodėčiau vakar jūs visus video, žiauriai fainiai kūrė. Ir laikinkit šiandien, skambinkit šitą video, buvo žiauriai awesome, aš labai savo jūsų. Aš pagerbtu, tarp deimančių, tai abi dėjas prenumeruojat. Jo, būtinai, taip, visų YouTube'ų jau čia buvusiu kanalas, paliksiu apačioje mobilio, tai būtinai visus prenumeruokit. Čia talžūnų šeiminėlė. Ką talžūnai? Nepažįsti? Kur dabar važiuojam? Kuros, pasilinksnus. Bus žiauriai smaga. Prie jūros. Jo, rimtai. Vlogeriai atėjo prie jūros, taigi čia filmuojam, čia visi filmuoja. Labas, pažiūrėkit, kas mes pasveikimas, pažiūrėkit, mes prie jūros. Nesimato jūro, apsiausikrėjus. Jo. Va, prie jūros vaizdo, tai fainai. And all my friends, they give me bad advice, like move on, get you out my mind. But don't you think I haven't even tried? You got me cornered and my hands are tied. Maudinių. Alina irgi čia atrodo sausažiai, bet... A, ne? Au. O tu atrodo kaip apsimyžus. Aš atrodo kaip apsimyžus. Kadangi atrodo kaip apsisisevus, taip šalin tariant, tai aš einu dar sikį į jūrą. Bėgam pas Klaudį, nes jis kažkur ten toli priekį. Pabėgiojom. Išsiskirimas su dalim mūsų vlogerių šeimos. What? Mes išsiskirėm. Ate! Vlogeris eina į maksimą. Klaudį čia su vežimėlės, jai reikia maisto. Jo, o mes su Alina dabar sekam iš paskos. Čia tai buvo labai sveikuolis. Verkit braškį. Niom. Apsipirkom jau. Va, pilnas režimėlis. Dabar bandom visokias fan spalvas ant lūpų. Padažykit mane kažkaip. Išsidažėm dabar pelę kaip fan make-upais tokiais. Yeah. Jo, ir varysim dabar filmuoti video dar... Ai, nesmatau. Jo, dar atskirų video į YouTube'ą įmesim. Aš noriu dabar įmesim. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. Jau naktis, o mes vis dar filmuojam video. Dabar jau visiškai naktis atėjo. Me and my girls, me and my girls, me and my, me and my, me and my, me and my girls, me and my girls, me and my girls. Labas, godinus pavai. Mane padažė. Labas rytas. Labas, Karina. Taip, filmau truputėlį kaip dažė Klaudija, Karina, žodžiu. Tai dabar jau yra antra diena Klaipėdoje ir šiandien vėl biškilyje. Ir einam į stotelę. Taip, ir dabar jau lekiam į stotelę. Varysim iki Akropolio ir jau paskirstysimės. Ir viskas bus baigta, tai tuom ir baigiam šitą video. Alina, padės atsisveikint. Ačiū, kad žiūrėjau šitą video. Tikiuosi, kad patiko, paskui laiką. Subscribe, kodas ir mano kanalą. Būtinai. Jo.
Jo, su vis buvo Šalina, Goda, Glaudė, Karina ir iki kito karto. Ate! Mua. I just keep on coming back.